Sveiki žvejai! Ši vasara po truputėlį eina link pabaigos. Ji palanki poilsiautojam. O mes poilsiaudami dažnai imame į rankas spiningą ir bandome sugauti vienokį ar kitokį plėšūną. Tai šį kartą mes bandome ežere sugauti tai lydeką ar ešerį ir bandysime su Jackson firmos su kriukėmis, kurios vasarą tikrai gerai dirba ir vilioja žuvį. Gal sakyčiau vienas iš efektyviausių gaudymo priemonių. Šios sukriukės pasižymi gerą kokybę ir labai dideliu spalvingumu. Čia ką pamatysite, tai yra maža dalelytė iš tos kolekcijos, ką gali pasiūlyti Jackson firma. Svarbiausia atkreipkite dėmesį jų kokybę. Jos yra tvirtai padarytos, jos stebelis yra pakankamai tvirtas ir pats sukriukės padengimas taip pat yra padengtas plastiku arba lipduku, kuris tikrai stiprus. Kabliukai taip pat labai atsparūs. O svarbiausiai sukriukai yra jos darbas. Tik įmetus į vandenį, iš karto patempus jinai užsiveda, nereikia jos ilgai tampyti. Ir beveik kiekvieną modelį galima lėtai traukti ir jinai jums tikrai rimtai vibruos. Ir vilio žuvį, o tai svarbiausia. Jeigu sukriukę negalima tempti tai lėčiau, tai greičiau, jinai iš karto neužsiveda, mes žuvies tikrai nesugausime. Pradėjome žvejoti. Į ežerą atvykome po pietų. Bandysime pavadinamą popietinio kibimo. Štai, pirmiausias ešerys, kuris susigundė mūsų sukriuke. Ešerys ne pats didžiausias, bet ežeruose yra dažnas laimikis. Jis šį kartą susigundė antro numerio sukriuke. Salotinė spalva su juodais dryželiais. Ešerys susikirto už barzdos, nes jie dažniausiai atakuoja patį sparnelį, už jo griebdami. Dėl to ir kabliukas susisega, dažnai jiems tai į šoną, tai į barzdą. Nors kartais ešerys atakuoja ir išvydamasis, tuomet praryja kablį. Ežerė reiktų rinktis vietą ten, kur daug žolių ir gylis nedidelis. Tuose vietose galima sutikti daugiausiai ešerių. Arba lydekų. Jos taip pat mėgsta didelius žolynus ir sekumas. Sukriukę galima mėtyti tiesiog į žoles, šaukdinant ją po to tiesiai per lapukus. Dažnai išprovokuojame stambų ešerį, nes jie dažnai slepiasi po pačiais lapukais. Štai ir kibimas. Meškerės galiukas vibravo, traukiu žuvį. O kas tai per žuvis? Sunku būtų atspėti, tai nedidelis plakis, vos ką didesnis už pačią sukriukę. Dėl ko jis susidomėjo šią sukriukę? Sunku pasakyti. Ant tokio dydžio sukriukės dar nebuvau pagavęs tokio dydžio žuvies. Ir svarbiausiai, plakio burna tai nedidelė, kaip jis sugebėjo užsikirsti? Visai neaišku. Bandau keisti sukriukės. Jeigu kimba tokios mažos žuvys, bandysiu suvilioti su mažesnė sukriukė. Nuo antro numerio perinu prie pirmojo. Baltą su raudonom juostelėm. Ilgai laimikio neteko laukti. Greitai jos susidomėjo ešerys. Ešerys nedidukas. Bet kibimą padaro tikrai įspūdingą. Jie atakuoja dažniausiai iš šono ir tikrai įspūdingai kerta. Net visa meškerė suvibruoja. Dažnai mėtinamas pro žoles pastebiu, jei ešeriai vejasi ir atkreipia dėmesį į sukriukę, tuomet sukriukė yra tinkama, bet vis tiek kažko jam trūksta. Tuomet prisieina sukriukės keitelioti spalvas, modelius, nes Jackson firmos sukriukių yra įvairių, yra ir apvalių lapelių ir pailgų. Galima naudoti ir mažesnės ir didesnės, reikia rasti tą modelį, tą spalvą. Kokio jo galėtų domėtis, ant ko geriausiai kimba. Nes kiekviena vietovė turi savotišką spalvą, savotišką modelį. Spiningavimas yra aktyvus darbas. Štai ir kibimas. Smūgis tikrai buvo rimtas. Vieną žuvį traukiu, o dar vieną vejas iš paskos. Bet kas tai per žuvis, dar sunku pasakyti.
betai nelydeka ir nešerys. Arčiau pritraukus pastebėjau, kad tai didelė raudė. Jinai man visai nenori nusileisti. Tik dėja, apsivinioja aplink lapuką, aplink jos stiebą. Nenoriu traukti per jėgą, plonas valas ir sugriukė mažiukė, gali išsiplėšti. Teks valtį prisitraukti arčiau. Štai raudė, jau ir mano rankose. Užkybo ant besikeičiančios spalvos sukriukės pirmo numerio. Ši sukriukė iš pirmo žvilgsnio yra kaip ir pilka, bet jinai keičia spalvas pagal apšvietimą. Jeigu būna saulėta diena, jinai pasiema saulės spindulių spalvą ir ją vandenyje laužo. Dėl to ir keičiasi spalvos. Štai kolega taip pat sulaukė kibimo. Priešinėsi visai smagiai. Tai visai neblogas ešerys, kaip ežere, pats tas laimikis. Aš taip pat sulaukiu dar vieno kibimo. Šį kartą užkibo nedidelė lydekaitė. Jis susidomėjo ant salotinės spalvos sukriukės. Aspūda kaip padukus. Žuvis nedidelė, bet jėgos tikrai daug turi. Paleisime, tegul auga. Paugs ir vėl užkips. Šį kartą aš gaudau su Jackson firmos pinigų. Jo pavadinimas Odeon Jig. Jis labai smagus įrankis. Jo viršūnėlė labai jautri. Gaudant ešerius su nedidelėm sukriukėm, tikrai patogus įrankis. Kiekvieną matome kibimą. Aš tai ir dar vienas ešerys. Šaunuolis. Pats užkybo, pats ir atsikabino. Mažas sukriukė, gal ir dėl to mažas ešerys. Reiktų vis dėlto pabandyti eksperimentuoti. Pabandysiu uždėti žymiai stambesnę sukriukę. Gal ant jos užkips žymiai solidesnis ešerys, o gal griebs lydeka. Tuo labiau, kad Jackson firma gamina sukriukėm priedus, pasunkinimus, kurie labai paprastai naudojasi. Pasispaudžia kilputė, nusimauna švinas, prikabinama sukriukė ir vėl užsistumia švinas. Švinas taip pat panašus į žuvies galvą. Tokią sukriukę galima užmesti žymiai toliau ir žymiai giliau nuleisti, ją pravesti arčiau dugno. Galima tikėtis stambesnio laimikio. Sistemėlė paruošta, belieka ją išbandyti. Ji vibruoja tikrai įspūdingai. Kas keisčiausiai, su šia sukriukė gaudant, mažie šeriukai žymiai aktyviau atakavo nei mažintinės sukriukės. Vienu užmetimu sulaukdavo dviejų ar trijų net smūgių. Bet jos užkirsti būdavo sudėtinga. Neaišku, už ko jie griebdavo. Ar už švino, ar už pačios sparnelio, nes kablys buvo tikrai toli. Ežere bandymus baigėme. Stambių egzempliorių nesugavome, bet stambių lydekų ir nesitikėjome, esant tokiam karščiui.